Balandžio mėnesį Viešpaties vynuogynas pasipildė 4 naujais kunigais. Šiandieną vienas jų svečiuojasi Bernardinuose. Tai kunigas Linas Braukyla. Sveiki. Labas. Tai kunigė, ar jau pripratote prie to kreipinio kunigas? Kunigas tai dar nieko, bet jeigu vadina tėvas Linas, nesinai buvau Jonitų vienuolyne, kuriam teko praleisti bent keletą metų gyvenant ten ir mane pristatė tėvelinai. Tai čia jau toks tikrai linksmas dalykas. Nežinau, man atrodo, kad gan greitai apsiprasiu, bet vis tiek dar yra šviežia, dar yra linksma. O kai kreipiasi tėvelinai, tai nepatogumas ar toks netikėtumas būna? Gal tiesiog šokas. Nežinau, ar su daugia noras apsiprasiu. Bet atrodo, mūsų krašte nėra tos tradicijos. Gal tik tai vienuolis kunigus, ar ne, kreipiasi tėvę. Atsimenu, kai buvau dar seminaristas, užėjau vieną pizzeriją ir tas padavėjas, tikrai ne iš pamaldumo, taip mane nužvelgė nuo viršaus iki apačios, buvau susutana ir sako, nelaba diena. Jis sako, tai ką turėčiau sakyti, tėvę? Sakau, nežinau, nebūtinai turbūt. Tai linksma, nauja ir jo keista. Bet vis tiek, aš esu beveik užtikrintas, kad pirmas dalykas, į kurį žmonės atkreipia dėmesį, tai jūsų 2 metrų ir 4 centimetrų ūgis. Mokslininkai iš tikrųjų dar aiškinasi ir būtent toks, bet panašu. Bet aš tikiuosi, jūs mūsų skaitytojams ir klausytojams turite svarų argumentą, kodėl vis dėlto pasirinkote kunigystę, o ne krepšinį. Aš manau, kad žmonės turėtų daryti tai, ką geriausiai sugeba ir man akivaizdžiai krepšinis nesisekė. Tai aš tai ir darau, stengiuosi, bet man atrodo, kad mano talentus atitinka labiau kunigystė nei krepšinis. Kada jūs tai supratot? Kad krepšinis netitinka, tai pakankamai anksti supratau, o kad kunigystė atitinka, turbūt jau į pabaigą savo politikos mokslo studijų. Kai jau tokio keisto apreiškimo metu Prancūzijoje, kai buvau 3-kursis politikos mokslo studentas, gavau tą mintį, kad turėčiau būti kunigu ir tada matavausi, ar čia yra mintis iš kosmoso, ar aš išprotėjau, ar tai vis tik tai yra visai protinga, ar ne? Ar tai dera su tuo, kas esu. Ir tada man ėmė ryškėti, kad labai gerai dera. Sugrįžkime dar šiek tiek prie krepšinio. Jūs pas mus į studiją atsinešėte šiokią tokią vizitinę. Galite apie ją papasakot plačiau? Jie parašyta. Taip, aš aukštas. Ne, aš nežaidžiu krepšinio, esu kunigas. Ir man labiau patinka tinklinis. Oras čia viršuje puikus ir tavo palaimintos dienos. Taip, susilaukiu dažnai klausimų, kaip oras yra viršuje ir kodėl ne krepšinis. Tai šitą linksmą vizitinę padarė vienas ateitininkas, šmaikščiai, mano šventimų proga. Nepasakyčiau, kad dalinu šitas kortelės, nes jos truputį įžeidžiančios, bet linksmos gal. Aš tikiuosi, nežinau, kaip jums tomai pasirodė. Sakėt, dažnai sulaukėt tokio klausimo, kaip oras viršuje. Ko dar sulaukėt dėl savo ūgio? Kokių paklausimų, įsireiškimų galbūt? Kad aš esu jaunas. Aš atrodo jaunas, bent jau taip sako. Bent jau, kai galvoju apie kunigą, žmonės tikisi gal vyresnio. Tai esu tokių reakcijų girdėjęs. Šiaip dažnai sutrinka žmonės, kai pamato prieš save kunigą su 2 metrų ilgio sutana. Taip, nes aš iš karto paaiškinu, kad po audeklų iš tikrųjų yra kojūkai ir yra tam tikra konstrukcija, kuri man padeda išsilaikyti. Tai tada jie nurimsta, kad viskas yra tarsi normalu. Bet taip, keista. Ir tuo labiau, kad tai iš tikrųjų atrodo turbūt keistai, geometriškai, nežinau. Vienaip ar kitaip, vis tiek didelę laiko dalį mes sėdim, mes kažkaip kitai bendraujam telefonu. Tas ūgis gal taip ir nežudo. Balandžio mėnesį jūs priėmėte kunigystės šventimus, bet prieš tai buvote diakonu ir dar mokėte seminarijoje. Ar buvo jūs kažkada aplankius mintis, kad reikia viską mesti ir pasukti kitų kelių? Neturėjau jokio konkretaus varianto, kokiu kitų kelių reikėtų eiti. Man gal padėjo tai, kad į pačią seminariją aš atėjau iš kito kelio ir tarsi žinojau, kodėl čia einu. Tai tikrai ėjau kartu su tikėjimo kelione, nežinau. Dar iki tol, kol atėjo kunigystės mintis, aš jau buvau tikintis žmogus, man tai atrodė visai svarbus dalykas rengantis savo kryptį. Ir kai svarščiau, vis giliau svarščiau, ar tapti kunigu, ar ką čia daryti, man atrodo, perėjau pakankamai ilgą kelią. Ir tada gal tai palengvino, kad pačios seminarijos metu buvo jau daug dalykų apgalvos iki tol. Neatėjo joks kitas realus planas. Joks kitas tikrai realus planas, kurio žinočiau, kad čia tikrai geriau. Ką sakė artimieji? Jie stengiasi daug nekalbėti. Bet čia svarbu, nes mano tėvų, pavyzdžiui, reakcija. Jie tikrai nesakė, oi kaip faina, mes turėsim kunigėlį. Taigi mūsų akcijos kaimynų akise pakilo. Ir oi giminių susitikimą vešėm. Tai jie tokių dalykų nesakė. Jiem, kiek aš suprantu, jiem atrodė labai labai svarbu neužgazuoti per daug.
kad tai, kaip ir buvo mano apsisprendimas, tai priliktų apsisprendimas, kuris nekeistų mano statuso jų akise. Man atrodo, jiems buvo svarbu išsaugoti tą supratimą manį, ar ne, kad nei vienai par kitaip aš nei laimėsiu, nei prarasiu jų palankumą, jie yra mano tėvai. Žinau, kad jie džiaugiasi, nes patys yra tikintys, jam atrodo, kad tai yra teisingas dalykas, jie jau labai gausiai apsirūpinę anūkais, tai gali savo leisti tiesiog vieną sūnų atiduot kunigystėje. Tai, bet aš mačiau, kad pakankamai santūriai reagavo ir man atrodo, kad grinai iš pagarbos ir iš supratimo, kad žmonės turi įkvėpimų, žmonės turi duobių ir šalia artimiausių žmonių turim būti bet kokio atveju. Koks prisiminimas labiausiai įstrigęs iš seminarijos laikų? Šiaip yra tokių smulkių nesąmonių. Ėjau su filosofijos dėstytoju vieno, šiaip labai garbus filosofijos dėstytojas koridorium ir mes šnekėdavom, aptardavom dar ten truputį paskaitų medžiagą, man visai įdomu filosofija ir pasitikslindavau, kai kurias savokas taip tarau ir mes taip lietai einam, kaip kokie peripatetikai, taip lietų žingsnių, palei ir gal koridorių, o ten keitė kažkokią parodą. Ir parodai keisti buvo pastatytos kopiečios, tos kopiečios buvo tušios, bet jos buvo padėtos vidury koridoriaus. Ir aš tiesiog einu, laikydamas akių žvilgsnį su tuo profesorium, nežinau, 50 kelių metų, gal link 60, ir tiesiog toliau laikydamas akių žvilgsnį, prie jas kopiečias tiesiog ėmiau lipti kopiečiomis, jį žiūrėdamas toliau, jis sustojo, nulipau, sakau, atsiprašau, nesusilaikiau, man pasirodė labai linksma. Ir jis taip labai ramiu tonu pasakė, nieko tokio, suauksit. Bet jūs toks linksmas žmogus, matau, esat. Aš tai žiauriai linksmas jau. Dera kunigui būti linksmam, nes mūsų visuomenė vis dar galvoja, kad kunigas tai yra užsisklendęs savyje, kuris nemoka pajokauti, kuris nemoka pasakyti linksmesnio pamokslo. O va, štai praeitą mėnesį šventintas kunigas, kuris yra linksmas. Dar yra linksmas. Dar yra linksmas. Tai kaip čia yra, kad visuomenė galvoja taip, bet jūs esate linksmas. Bet jie nori tai šito. Žmonės, kurie prieina, jie visi visada prašo to paties. Šypsenos, apkabinimo, gero žodžio, artumo, žmogiško tokio paprastumo. Visi to paties. Čia panašiai kaip ir lietuviai, ar ne? Lietuviai sako apie lietuvus, kad jie yra šalti ir uždari, bet visi išsilydo, kai kažkas bendrauja su jais kitaip. Ir visi supranta, kad jie yra tam sukurti. Bet tarpiškesniam, drąsesniam, laisvesniam bendravimui. Daugiau saulės, turbūt, nežinau. Tai tuos dalykus mes vis tiek pripažįstam gerais. Ir man atrodo, linksmumą, kažkokį džiaugsmą. Žmonės vis tiek atpažįsta kaip gerą dalyką, kaip būtiną dalyką. Daug žmonių man tai akcentuoja. Sako, jeigu šitą turi, nepraras to. Tai yra žiauriai svarbu. Gali būti, kad prisijuokausiu kažkada. Ir jau tikrai esu patekęs į ne vieną tokią labai apmaudžią padėtį. Dėl to, bet bendrai ta proporcija yra visiškai į gerąją pusę. Man atrodo, labai daug laimim, stengdamiesi išlaikyti džiaugsmą ir kartais nebijodami šitaip kalbint, nebijodami šitaip gyvent, kažkaip atviriau, linksmiau. Dar visai neseniai aukojote ir savo pirmasis mišes, nebijojot? Bijojau. Supratau, kad turiu nedaryti staigių judesių, supratau, kad geriau neskubėt, bet man atrodo, kad viskas praėjo be stichinių nelaimių. Ir buvo gražu, buvo rimta, buvo gera. Bendrai, kalbant apie mišių aukojimą, apie maldą, jeigu joms pavyksta skirti pagarbo, susitelkimo, man atrodo, mes visi laimim. Tai aš stengiuosi susitelkti, stengiuosi kažkaip tai neskubėti. Gal ilgainiui taps natūraliau, lengviau dalykai, bet be to sutelktumo tai būtų gražu nepamest man pačiam. Koks jausmas pirmą kartą stovėti prie altoriaus ir aukoti mišes, konsekruoti? Labai natūralu, man, nežinau, nes daug kartų anksčiau jau yra tekę vesti žmonės į maldą. Ir šitą nugalėti savį anksčiau buvo sunkiau. Aš atsimenu tuos kartus, kaip pavyzdžiui, daug žmonių ar ne, ir tada turi patraukti jų dėmesį. Mišiuose tai išreiškimo žodžiu, melskimės. Bet normaliai, jeigu, nežinau, yra 100 vaikų prie stalo, kokių nors vaikų stovykloje, ne, tu ploji rankom ir tada sakai dėmesio, dabar meldžiamės visi. Ir pirmas 3 sekundės ateina tokia banga, tokio kažkokio nepasitenkinimo, nes viskas nutraukta, o po to gali būti visai neblogai. Bet reikia nugalėti kažką. Ir aš todėl suprantu, pavyzdžiui, šeimas, kurios nesimeldžia šeimoje, nes yra tam tikras barjeras, kažkoks lūkštas, kurį reikia visada pramušti, jeigu nori kartu melstis.
Pačiam melsis dar dzin. Bet jeigu nori kartu melsis, tu turi kažkokį barjerą įveikti. Tu turi tarsi truputį kažką padaryti nenatūralaus. Kas labai staigiai pasiteisina ir atsiperka, kada viskas tampa gerai. Žmonės apsidžiaugia, susitelkia, atradę geresnę prasmę, pažiūrėję į Dievą. Bet yra kažkoks nemalonumas, kurį turi priimti, jeigu nori kviesti kitus melsis. Tai aš atsimenu, kad jau buvimo klierikų metais daug kartų teko tą pralaužti. Ir šitą įgyvendinus, vadovaut maldai prie altoriaus, vadovaut mišių aukai, nebekelia tokio diskomforto, galbūt taip. Bet tikrai nauja patirtis yra išpažinties klausimas. Čia buvo labai nauja, labai, labai netikėta gal. Dar neapsiverkėt nuo išpažinties? Vieną kartą beveik. Nes yra gražu. Yra gražu girdėti, kaip žmogus kalbasi su Dievu. Nes kunigas, kuris klauso išpažinties, jis yra to liudininkas, ar ne? Save turi suprasti kaip tam tikrą skaidrų laidininką, nežinau, bet ir taip ir turi būti, kad tik tai daug žmonių taip darytų, ar ne? Kai jie eina su gailesčiu, va tada jie kalbasi su Dievu ir kunigui būnant to liudininku, nežinau, kaip atrodo negali būti piktas, negali būti rūstus, negali būti, nes tu stebi tokį jautrų dalyką. Ir iš tikrųjų stebi pusiau tarsi iš šono. Aišku, po to įsiterpi kaip būtinas tarpininkas, ne, bet čia yra ką pagalvoti, čia yra ką pamastyti, čia yra gražu. Sunku klausyti išpažinčių. Baisu, nes tai yra jautru. Panašiai kaip, nežinau, atlikti operaciją turbūt, kai žinai, kad neteisingas mostas yra blogai, labai blogai. Neteisingas žodis yra labai blogai, bet ir nieko nedarimas yra blogai. Nereikia turbūt labai, čia aišku, psichologiškai ar ne tada. Turi suprasti, kiek gali padaryti, kiek nereikia savo užsikraut. Bet atsakingas dalykas, tikrai atsakingas. Ir viešpatie, kad tik to daugiau būtų. Kad tik to daugiau būtų. Aš ir pats iš pažinties jau kitaip einu dabar turbūt šitą patyręs. Dažnai žmonės sako, kad panaikinus celibatą daugiau jaunuolių norėtų tapti kunigais. Ką jūs pats galvojate apie tai? Pritarite šiai minčiai ar ne? Ne. Statistiškai tai netrodo tiesa. Kunigystėje kandidatų trūksta, nežinau, rytuose, kur bent jau tai tokiai žemesnio lygio kunigiškai tarnystai gali būti priimami vedę vyrai, gebančių įsipareigoti bendruomeniai trūksta, atrodo, ir vakaruose įvairių šakų, ar ne, nežinau, liuteronų, ten dar visokų kitokų evangelikų ir taip toliau krikščioniškų bendruomenių nariams. Bet čia statistiškai, man atrodo, iš esmės tai yra netiesa, nes ar sumažinus santokos įsipareigojimų kiekį padaugėtų žmonių, kurie sudaro santoką? Man atrodo, čia yra savi prieštaringas klausimas, nes tai reiškia, kad tiesiog atsiras statistiškai daugiau žmonių, kurie ryštųsi kažkam, kas nėra santuoka. Arba jeigu mes sumažintumėm kunigystę iki to, kas jį nėra, atsirastų statistiškai daugiau žmonių, kurie to norėtų to, kas nėra kunigystė. Čia yra ilgas teologinis klausimas, bet gebėjimas mylėti žmonių bendruomenę, tokio tipo meilę, jis yra neatsiejama kunigystės dalis. Ir aš dar per jaunas, kad tuos dalykus galėčiau liudyti iš savo patirties, arba kad kažkaip labai gerai jau suprasčiau, bet aš tikrai jaučiu, kad santuokos prilyginimas kunigystė ir atvirkščiai, tai yra labai prasmingas dalykas. Ir jis atveria gilius klodus, ir taip mes ir turim mąstyti apie kunigystę. Apie savęs dovanojimą, kaip apie savęs dovanojimą. Čia, man atrodo, yra problema. Mūsų laikų žmonės nebemoka savęs dovanoti. Viena vertus, visuomenė kažkaip jų neparengia tam, kad tu kažkurio gyvenimo momentu turėsi nustoti gyventi dėl savęs ir save turėsi dovanoti. Visuomenės spaudimas dingo, dėl kurio tiesiog žmonės būdavo priversti, ar ne, vest moterį, su kuria susitinka, arba taft kunigu, arba dar kažkas. Bet yra ir kažkokio tokio ištižimo, ta blogai prasme, bet stengiuosi be paniekos tai sakyti, tiesiog tokio atbukimo, kažkokio šaltumo gyvenimui, be aistriškumo. Tarsi nėra dalykų, dėl kurių tikrai galėtum sakyti, o pabandysiu visą gyvenimą to gyventi, o pabandysiu šitam save paskirti. Be šito gazo, be tokio polinkio, be tokio impulso, tokie pasiryžimai visam gyvenimui, jie yra neįmanomi. Ir būtent tą mes stebim, ar ne? Ne tik kunigystės mažėja, santuokos mažėja. Celibatas yra būtent ta dalis. Įsivaizduoti save, dovanojant į save kažkam kitam. Celibatas žiauriai susijęs yra su skaistumo dorybės. Skaistumo dorybės reikia ir santuokai. Skaistumo dorybė yra gebėjimas nesisavinti kito žmogaus. Aš šitą dalyką kažkaip atradau, supratau, kai pirmiausia, aš ruošiausi sudaryti normalią šeimą, gerą šeimą. Kažkaip galvoju, jeigu aš noriu turėti gražią šeimą, aš turiu jai ruoštis.
sąmoningai, žingsnis po žingsnio ir tada supratau, kad, bet palauk, aš natūraliai linkstu, nežinau, sekiota, ne, kas mano akim patinka, kažką įsižiūriu, kažkam simpatiją ir paskui tai nubėgti, pajutau, kad už to yra mano tiesiog noras savintis kitus žmonės. Ir skaistumo dorybė yra ir tam būtina, ne? Arba turėti šeimą, arba gyventi celibate, kažkaip išmokta įveikti. Jeigu kunigystė būtų tik pareigos, atsietos nuo to kažkokio įsipareigojimo, man atrodo, kad net ir tų pareigų normaliai žmonės netliktų. Bet čia toks šiaip ilgas sudėtingas klausimas. Tik tai celibatas yra ta tema, kuri visada kaitina. Ir mane į patį jį kaitina. Nes kiekvieną kartą apie mąstydamas aš galiausiai visą tą svarstymą turiu pabaigti klausimu, ar aš tikiu. Ar aš tikiu. Ir kunigystė yra savo gyvenimo statymas ant tos kortos, kad Dievas yra. Bet toks jau kapitališkas pastatymas ant tos kortos. Celibatas iš principo yra normalus to pratesimas, ar ne? Regiamas ženklas, kad aš tuo tikiu. Ar normalus, sveikas vyras gali išgyventi gyvenimą nesantokoj? Negyvenimas dvigubo gyvenimo. Duok Dieve. Aš tikiu. Ir noriu tik tai tą pasakyti, kad šitą klausimą keliu, jis mane visada kaitina, nes visada jokį vaizdu jaučiuosi silpnas. Kokio kunigo šiandien reikia tikintiesiems? Skirtingiems tikintiesiems reikia skirtingo kunigo. Ir aš bijau, kad nėra vieno kunigo visiems. Benedikto 16 yra pasakymas, kad šiaip jau vis tiek žmonės, žiūrėdami į kunigą, tikisi rasti Dievo žmogų, maldo žmogų. Kažką, kas gali nesugebėti jiems padėti įvairiausiais klausimais, bet kas bus pagalba einant prie Dievo. To jie tikisi, man atrodo, visi. Bet kalbant apie tokius labai konkrečius poreikius, ar ne, labai skirtingų dalykų. Daug kas nori to betarpiško bendravimo, daug kas nori tokio kunigo, kuris būtų labai žmogiškas ir šita prasme iš karto nesudarytų kažkokio barjero arba nesukeltų lūkesčių arba nebūtų savaime gyvas priekaištas tau, kad jis tave galėtų pasitikti ten, kur tu esi ir tada lydėti prie Dievo. Yra dalykų, kurie yra nesuderinami, pavyzdžiui, jauni žmonės nori linksmo betarpiško tokio turbūt į išprotėjusio kunigo, vyresniems žmonėms tai atrodo papiktinimas, ar ne, ir tada visada rasi žmonės, kurie džiaugiasi ir kartu, kurie piktinasi. Ir aš manau, kad aš esu pirmiausiai gal kunigas savo karto žmonėms. Nuo seno turėjau tokį troškimą dirbti su universiteto studentais. Aš dar kol kas visai esu panašaus amžiaus ir panašaus mentaliteto ir jaučiu, kad jiems aš ir esu. Natūraliai, kadangi gyvenimas krypsta visada tik į senėjimo pusę, man atrodo, turėsiu laiko būti ir kitokų kunigų. Tikiuosi, kad turėsiu laiko būti kitokų kunigų tiem žmonėms, kuriems reikės ir toks kunigas, kokio jiems reikės. Šituo gyvenimo momentu, ar ne, aš stengiuosi gyventi šalia mano karto žmonių. Ir man atrodo, kad daugiau kunigų tobulų visiems neįmanoma. Sako neseniai kunigystės šventimus priėmęs kunigas Linas Braukyla. Jį kalbino žurnalistas Tomas Kemzūra.